Na ką, čia jaunystė radistai. Čia radistai? Čia čia. Čia radio stotis radistai. Taip gaunasi. Kad jau vis tiek. Rolandai, kam paskambinkime? Dabar. Dabar. Dabar paskambinkime, kaip ir standartiškai, vakarais, sau ir jai. Puikios nuotaikos užtaisėlį padarome. Tai yra mūsų fantastiškoji Samanta. Klausau. Labas, Samanta. Nu, sveikas. Kaip tu laikaisi? Man tai viskas puikiai. O man? Nežinau. Kaip paprasta, aš galvoju, šiandien aš neirzlus esu. Ką? Ko užsiemi šiandien? Kaip tavo diena pasipasakok? Ką gražaus nuveikiai? Ai, nieko. Paskumina tarnyboj. Tarnyboj? Taip. O kaip? Jis faras. Man patinka. Visi kariniai pomėgiai. Kas yra kuminas? Faras. Policininkas? Taip. O kokio rango, ką jis veikia? Šiaip viršininko, prie viršininko pavaduotojas. Mhm, mhm. Tai tu buvai pas kuminą ir gaudėjai nusikaltelius? Ne, negaudžiau. O ką darėjai? Tiesiog, taip. Daug apžiūrėjau, įdomu man ten. Apie ką? Apie viską. O kiekvieną kartą ten tau įdomu kaip pirmą kartą? Ar visą laiką naujai kažkaip? Ne, apžiūriu ginklus. Žiūrėk, o ką reiškia kuminas? Kuminas? Taip. Taip. Tai yra tavo tėvo arba mamos brolis asuo. Dėdė. Taip, aš taip vadinu kuminas. Aš taip įpratus. Ai va. Nes aš jau supranti, galvau, kuminas. Man kaip kmynas. Kmyninis kuminas, žinai, va, toksai, va, kažką tai. Tau patinka kmynai? Tad aš nevalgau jų. Jeigu tu kalbi apie prieskonį. Tu nevalgai jų, bet tau jie patinka? Nesu, man jie patinka. Tai kaip tau, ar patinka kmynai? Ne. O petražolės? Nu, žin, kur dėtas jos. O ar tau patinka vartoti narkotikus? Aš niekada jų nevartoju ir nevartosiu. O kodėl tu nepatinka jos vartoti? Na, kur aš turėčiau jos vartoti? Aš vieną kartą gimiau, man patinka būti sveikai, blaiviai, gerai jaustis, gerai atrodyti. O ne kentėti kažkokius tai fizinis skausmus. Nes šiaip narkotikai ir buvo sukurti su tokia mintim, kad suteikti kuo daugiau skausmo vartojantiesiems. Žinai, aš dar tik tai tokį dalyką norėčiau. Tu esi žemaitė, ar ne? Tik, kad aš iš visų tą lietuvaitę nepanašiai nei šioje vidumą. Aš neskaitau savęs lietuvę. Atsiprašau, gali dar kartu. Tu esi žemaitė, taip? Nu, aš Klaipėdoj gimus, ką žinau. Na, tu esi žemaitė, jeigu tu Klaipėdoj gimus. Tai turbūt. Ir kuminas yra vartotinas žodis dažniausiai žemaitijai. Tai yra žemaitiškai tarmiškas žodis. Aš nežinau tos tarmės, tarmės, taip, kalbos. Taip. Ir žodis kuminas reiškia krikšto tėvą. Nu, taip, taip. Nu. Tai tėvo arba mamos brolis yra būtent kuminas, ane? Tai dėdė reiškia kuminas. Nu, nesvarbu čia. Visiškai svarbu, žinok. O palauk. Tai kuminas tavo yra kas? Jis mano dėdė, jis mano tėvo brolis. Tėvo brolis ir krikšto tėvas. Taip. Ok, super. Man atrodo, paprašiau yra paaiškinti, kad tai yra tavo tėčio brolio dėdės pusės ir kambariokio sesers dukros valytojos draugas ar krikštatėvis. Kokius tikslus man dabar paskambino? Ne, aš tik tai paklausiu. Nes aš norėjau paklausti tavo kaip diena ir tiesiog toksai iškilo dabar, žinai, dilema, kurią mes sprendžiam. O jūs tai manęs klausėt tokio klausimo įdomus. O tai ką jūs vartojat narkotikus? Taip. Taip. Kartais ar nuolatos? Nuolatos. Mes nei vienos laidos nevedam nepavartoję narkotikų. Jo, nes Justinas užsirūko, aš prigeriu kavos. Tu rūkai? Taip.
Kokias cigaretes rūkai? Nesakyk. Kodėl? Prisiminiau, kad negalima reklamuoti. O man kaip tik patinka jas reklamuoti. Jo. Kaip tu jas reklamuoji, nuo garo apsirengus? Ne šitai, kiek kitaip. Šiaip paimk bet kokią, paimk nuogą moterį, uždėk ją ant, gražiai nufotkink, uždėk ant plakato ir gali reklamuoti absoliučiai bet ką. Ir pirks. Nebūtinai. Jo, žiūrint kokią moterį. Bet būtent, aš norėjau pasakyti, tikrai nebūtinai, jeigu... Čia galius esi tokie bėgantis pasu kiekvieną subinę, bet ne visi vyrai yra tokie. Mes pigus. Mes bėgam pasu kiekvieną subinę. Mes kaip ir visi lietuviai, Samanta, palyginus su tavim, mes tiesiog esam pigus ir nereikšmingi. Ir bėgam. Ne. Samanta, kaip tu manai, ką mums gyvenime reikėtų veikti ar daryti, kad mes taptumėm geresni žmonės? Nebe pigus. Čia apie lietuvis? Ne, apie mane ir Justiną. Ar pigus tik aš? Aš jūsų gerai nepažįstu, aš nežinau, kiek jūs ten kotingi visi. Ne, bet tu mus pavadinai pigiais. Tai... Aš nepavadinau jūsų, taip jūs patys save taip pasivadinot. Nu ne, tu mus pavadinai. Taip. Ne. Aš tik pasakiau, kad... Kaip dabar prisimenu, kai tu sakei, Rolandai, Justinai, jūs abu esate pigus. Ne, aš taip nesakiau, po velnių aš žinau, ką sakiau. Gerai, tai ką mum daryti, kad mes nebūtumėm pigus? Pati jums patiems spręsti, žinokit, ne aš kažkokia psichologė, ne aš kažkokia... Ne, tai matai, ne, mes žinom, tu net nei karto net nesuabėjau, kad mes žinom, kad tu nesi nei psichologė, nei mama. Nes, matai, esmė tokia, kad mes galvojam, kad mes nesame pigus, bet jeigu tavo požiūriu mes esam pigus, norėčiau sužinoti, koks žmogus žodžio. Yra nepigus. Aš nesakiau šitą žodžią. Ne, tu nesakai tu šitą žodžią. Okay. Ir tu esi prancūzijos aktorė, tai čia neatsiejami dalykai. Aš matau, kaip tu studijuoji, aš netgi matau, kaip tu skaitai knygas. O tavo mama yra italė. Negrina. Negrina. Vienok itališkai tu supranti, ne? Skaitai knygas itališkai. Pagrindus. O kaip tu su savo mama šnekiesi? Aš skaitau daug knygų. Aš nebejoju. O kaip tu bendrauji su savo mama? Kokia kalba? Jis puikiai kalba ir lietuviškai ir itališkai. Mhm. Jie turi abi pilietybės. Pilietybės ir lietuvės ir italės. Wow. O vadinasi, ji eina, ta prasme, jai buvo... suteikta privilegija nepaisyti Lietuvos Respublikos Konstitucijos, taip? Ne, nu čia gyveno iki kol aš buvau 9 klasėje, paskui persikėlė su darbu. Kaip aš norėčiau... Dirbo ir gavo. Trenkt kažkam per snukį dabar. Tiesiog, man tai palengvėtų. Bet tai tu žinai, Samanta, kad pagal Lietuvos Respublikos Konstituciją ir visai neseniai Konstitucinis teismas yra išaiškinęs, kad dviguba pilietybė Lietuvoje yra neteisėta. Draustina. Ji neegzistuoja. Aš nežinau, man kažką panašaus pasakoja, kad dabar jinai yra pilietė. Aš gal neteisiškai, nedokumentiškai, bet taip Italija jinai skaitas pilietė. Ta prasme, de factum. Juk galima būti neteisiškai ir nepilietiškai piliečių. Tiesiog teisiškai, neteisiškai, tiesiog pilietė ir tiek, žinai. Italija yra pilietė, čia grįžus taip pat. Kas jokimas? Tu, kad tu nusišneki, va, tas jokimas. Va, labai jokinga, kad tu nusišneki. Nes Italija nėra kokia nors imigrantė, supranti, ką aš tau sakau. Nes jinai yra Europos Sąjungos narė. Taip. Tu supranti tai ar ne? Ar tu iš namų nešini... Tu nesupranti, ką aš tau sakau, o tu klausai paskatę, bet pabandom dar kartą. Paaiškink. Kada paskutinį kartą buvo užsienį? Jeigu iš jūs išleidžiate iš namų. Prieš porą mėnesių. O kur buvai? Ten pat iš kur atvažiavau čia. Ai, iš Mėnulio? Ir ką ten darė? Vyrai yra iš Marso. Moteris. Samanta iš Mėnulio. Vagi, yra knyga tokia labai gera, skaitėjai? Ne. Vyrai iš Marso, moteris iš Veneros, Samanta iš Mėnulio. Samanta, bet tavo mama, ji negyvena tenais, ne? Šiaip. Gyvena. O, bet tu jos nepažįsti. Kaip aš galiu jos nepažinoti? Nu, vat, man irgi keista. Bet taip atrodo, žinok. Ir čia į Lietuvą jau 5 metai, kaip grįžta, mes vis tik... Tiesiog, čia į Lietuvą, kai kartais grįžta, žinai, tai tiesiog... O jinai aplanko tave Paryžiuje? Taip. O tu aplankai ją dažnai? Taip. Ką jūs veikiat, kaip sustinkat Paryžiui? Plepat?
Daug ką, ne? Daug ką čia tiesiog taip. O kažkas... Kiekvieną kartą skirtingai. Aha. O ką paskutinį kartą veikėt kartu? Pramogaujam, apsiperkam. Aš nebejoju. Iš kieno pinigų iš jos? Ką nori perku iš savo. O iš kur tu turi savo pinigų? Iš kur tu uždirbi pinigus, jeigu tu nedirbi? Neturėtum turėti savo. Padirbu pas ją, laisvų metu. Aš pas... O, geras. Niekada nebuvau vienu metu nusipirkęs dukros ir mamos. Šitas neblogas variantas. Dažiai. Labai neblogas. O ta prasme... Beveik taip pat gerai kaip dvinukės. Tai čia tipo, kai... Vasara. Taip, vasara. Tai ne, tai aš nebijoju vasarą. Žiema ne sezonas. Nors ir žiemą gerai, žino. Jėga. Žiemą gerai, nes žiemą, ta prasme, biznio dažniausiai būna visokie... Kas tam galvoj? Biznes traveleriai, žinai, taip pat. Klausyk, o tu dabar čia Lietuvoj būdama gal ruošiesi sesijai? Ne. Tau nebuvo sesijos? Matai, čia ne kokia teisė, viskas kiek kitaip. Ai, nu jo. Tiesiog universitetai Paryžiuje, ko gero, yra skirtingai. Pas juos tiesiog toksai laisvas. Nori laikai sesiją, nori nelaikai sesijos. Iš antro semestro išeini, supranti, atvažiuoji į Lietuvą, pabūni porą mėnesių. Tris mėnesius, pabūni Lietuvoj. Ne tris. Nu, pabūni, tada nuvažiuoji tenais vėl. Nes aš kaip supratau, praeito sesijos tu mėnesis nelaikiai. Mėnesis buvo privalomas, o mėnesis dabar šitas yra mano noru. Ne, tai aš nebejoju. Nes, jo, tai aš tiesiog ir sakau, kad, vat ir man patinka, kad pas juos tiesiog nėra parkių. Laisvas grafikas. Studentai daro, ką nori, po to tiesiog... Ne, laisvas grafikas, susiskambini ir pasakai, kas dėl ko, kaip. Jo, paskambina studentas. Man reikėjo pas mamą išvažiuoti į Italiją, buvo išleisti ir aš ne aš viena šitaip. Taip, paskambina studentas dekanui, sako, klausyk, dekanas, aš žinok, mėnesių vėliau grįšiu, sako, dekanas, tai nėra problemų, Jėzus, tai kad ir, tu svarbiausia, kad ant diplomų įteikimų spėtum atvažiuot, nes žinau, aš nekiek tu ką nori, Aš šneku, ką nori. Maladiec, Amanda, nu. Maladiec. Žinok, aš pati mano savivertė nepriklauso nuo to, ką apie mane mano kažkoks vyras. Maladiec, nu. Taip. Ir dėl to aš tave labai gerbiu. O tai palauk, tai tu atvažiuosi ar neatvažiuosi? Tai kad iš jūsų kalbos suprantu, kad jūs čia jau kažkaip nelabai. Mes tai labai. Žinai, aš tai mėliau norėčiau, kad tu atsiųstum man savo nuotrauką pirmą, nes aš... Bet aš irgi bijau, kad gali nepatikti mums tai, kas, ką mes pamatysime. O tai čia svarbiausia? Taip. Ne. Va, matai, nuomonės išsiskyrė, vadinasi, gerai. Gana svarbu. Pasakykim taip, sutinkama yra visą laiką pagal išorę. Teisingai, palydima pagal protą. Tai pradėkim nuo to, kaip ir privaloma. Nuo pasitikimo. Kodėl aš dabar turiu siūsti kažkokią savo nuotrauką ir tik paskui atvažiuoti? Taip supratau. Taip, nu tai aprūvina, face control, kad praeitum. Ai, tokių dalykų nedarysiu kažkokį nesąmonį. Kokius? Nesifotkino. Nesifotkino, nesifotkina ir nesifotkins. Nes fotikai sudūšta, kai jinai nusifotkina. O tai tu dažnai taip darai, kad važiuoji pas kažką tai? Kad aš nematai nelabai pas nepažįstamus ir važinėjau. Nes brangiau gaunasi. Kam kas galvoja? Man galvoja tas, kad brangiau gaunasi, nes jeigu pas tave, tai tau nereikia važiuoti niekur. O kai važiuoji kažkur, tai brangiau gaunasi. Nuo aplinkybių priklauso situacijos, pas ką, kur, kaip. Mhm. O ko dažniausiai pas ką važiuoja pagal iškvietimą spėjų? Dviguba pilietybė, Stanislavskis. Dviguba pilietybė, Stanislavskis, bet kokia gatvė arba restoranas Paryžiuje. Čia aš tiesiog. Aš vis sumuoju dalykus, kurių tu nežinai. O kaip tu galvoji, kad tu esi pats protingiausias, kad tik tu vienas gali kažką pasiekti, jo? Ne. Kad tu vienas geriausiai, gražiausiai, iškalbingiausiai kalbi. Oi ne, toli gražu nežinok. Aš visiškai manau, kad jau... Aš už tą vidutinioką esu žymiai žemiau. Bet aš tiesiog sakau, kad... O visus žmonės tik nuvaryti trečią, penktą planą, ne? Ką? Čia tu mastai. Ką? Nesvarbu. Ką tu kalbi? Visa gera, Samanta. Tiksti? Va, Samanta, išjungiam dėje. Bet, va, žiūrėk, dviguba pilietybė.
Kaupėsi, kaupėsi tas. Gerai, aš esu viena Klaipėdoje, ar kažkur, kur žinot, kur ta Samanta teisingai, yra. Mes skelbiam Samantos paieškas. Draugų paieškas. Jeigu tu esi Samantos draugas, pažįstamas, pusbrolis, lankiai su jiem, aš spėjau, kad ne mokyklą lankė kažkur tai čia. Ir iš viso, netgi jeigu tu esi iš Italijos, Ispanijos. Bet kas, kas pažįsta Samantą, būkite tokie mėly, parašykite mums į justas@zipfm.lt arba rolandas@zipfm.lt. Mes labai norime, arba per, tiesiog per veidaknikę. Per Facebooką, jo. Per veidaknikę man parašykite. Justinas Jankevičius, viskas labai paprasta. Kas nors, kas pažįsta Samantą, būkite tokie mėly ir parodykite mums ją. Mes skelbiame Samantos paiešką. Samantos paiešką.